Šiandien pirmadienis, paskutinioji birželio mėnesio diena, būtent 30-oji, ir pats laikas trumpai kelioniai pažinti Lietuvą. Šį kartą ketiname apžiūrėti Juodlės pažintinį taką. Juodlės pažintinis takas yra išties vienas įdomiausių gamtos maršrutų Šiaurės Lietuvoje, įrengtas aplink Juodlės ežerą, būtent Kurtuvėnų regioninio parko Ilgos kraštovaizdžio draustinyje Kelmės rajone. Juodlės pažintiniame take yra dvi automobilių stovėjimo aikštelės, iš kurių galima pradėti pasivaikščiojimą pažintiniu taku, tačiau mes pasirinkome įvažiavimą nuo Šaukėnų pusės, būtent važiuojant Juodlės gatve, privažiuojama antroji aikštelė. Beje, Šaukėnai yra nedidelis miestelis Kelmės rajono savivaldybėje, apie 21 km į šiaurę nuo Kelmės. Taip pat pravartu apžiūrėti. Nuo Šiaulių iki Šaukėnų yra maždaug 35 km, taigi visiškai nedidelis atstumas. Na kągi, pradedame šį žygį. Takas driekiasi aplink Juodlės ežerą, kaip jau minėjome, kuris yra Kelmės rajone, maždaug 3 km į rytus nuo Šaukėnų. Kaip yra sakoma, Juodlės pažintinis takas tai kelionė ratu aplink žmogaus rankomis sukurtą ežerą. Taigi šiandien yra pirmadienis, birželio 30 diena, paskutinė mėnesio diena, ir mes išvykome į nedidelę pažintinę kelionę, kaip visada po Lietuvą, įdomias Lietuvos vietas. Na ir šiandien esame Juodlės pažintinėme take ir tikslas gana paprastas, praeisime šito taku, na ir žinoma papasakosime. Juodlės kažkada ledynmečio laikų nedidelis ežeras baigė užakti, na ir vėliau vietos gyventojai įrengė užtvanką ir pakilęs ežero vanduo suformavo Juodlės ežerą. Aplink jį yra įrengtas pažintinis takas, beje, jis yra Kurtuvėnų regioninėme parke, na, iš esmės Kelmės rajone, ir tai yra žiedinės formos maršrutas, šiek tiek daugiau negu 4 km ilgio, na ir jo puiku tikrai pasivaikščioti, susipažinti su apylinkėmis, augmenija ir panašiai, įrengta gana daug informacinių stendų, galima tikrai panagrinėti, pastudijuoti ir gauti tikrai daug įdomios ir naudingos informacijos. Taigi diena nors ir šiek tiek vėjuota, tačiau gana graži, saulėta ir mes praeisime šito taku ir kaip visada kažką papasakosime. Na, kaip jau sakėme, pažintinis takas yra žiedinis maršrutas apie 4,2–4,5 km ilgio, praeinamas maždaug per pusantros valandos. Tiesa, beveik visada žymimas prieš laikrodžio rodyklę. Ežeras prieš maždaug 10 000 metų susiformavo ledynmečio metu ir natūraliai durpėjo. Per 1000 metų Juodlės duburyje telkšantis ežeras, žinoma, paseno, dugne nusėdo milijardai žuvusių mikroskopinių organizmų, kurių kūnai kartu su mineralinėmis medžiagomis sudarė nuo 1,5 iki 5 metrų storio nuosėdų sluoksnį. Išsirusių, žinoma, stambesnių augalų liekanų susiformavo net iki 3 metrų storio durpių sluoksnis, ežero pakraščiai apaugo stambiais vandens augalais. Prieš pusšimtį metų Juodlė buvo beveik užakusi, iš ežero telikusi maždaug pusės hektaro vandens akis su sala, na ir šį vandens lopinėlį supo užpelkėjusi pieva. 1965 metais vietos gyventojai supylė pylimą ir užtvenkė iš ežero ištekantį upelį. Vanduo ežere pakilo apie metrą.
Vėliau ežero pylimas buvo paaukštintas ir sutvirtintas, o iškasto grunto krūvos ežero vandeniui pakilus tapo salomis. Šiuo metu ežere yra 8 nedidelės salelės, apžėlusios vešlia žolinė augalija ir beržais. Vasarą įšilus vandeniui į paviršių iškyla durpių salos, kurios vėliau nugrimsta atgal į dugną. Kertinė miško buveinė Juodlės pažintiniame take tai viena iš svarbiausių ir, galima sakyti, įdomiausių maršruto stotelių, pažymėta kaip 4. stotelė. Šioje vietoje miškas išsiskiria tuo, kad jame išlikusi natūrali žmogaus veiklos beveik nepaliesta aplinka. Čia galima pamatyti mišką tokį, koks jis buvo prieš pradedant intensyvią ūkinę veiklą. Kita stotelė take, būtent Proskina, taip pat viena iš edukacinių stotelių, padeda lankytojams suprasti miško struktūrą ir, žinoma, ekologinę įvairovę. Proskina paprastai tai atvira erdvė miške, kurioje natūraliai ar žmogaus veiklos dėka nėra medžių, todėl atsiveria platesnė erdvė ir, žinoma, daugiau šviesos. Proskinose susidaro savitos sąlygos, kuriuose gali augti šviesamėgiai augalai, veistis vabzdžiai, paukščiai. Čia dažnai aptinkama didesnė biologinė įvairovė nei tankiame miške. Kaip matome, taip pat Juodlės ežerą gaivina niekada neišdžiūstantis ir neužšąlantis šaltiniuotas upelis. Būtent pietinėje ežero dalyje jį įsilieja dar keli trumpesni, iš šaltinių ištrykštantis, mažesni upeliūkščiai, o ežeras iš esmės gana žuvingas. Taip pat, žinoma, pravartu paminėti, kad Juodlė yra pats turtingiausias Kurtuvėnų regioninio parko ežeras, būtent perėjimo ir veisimosi metu. Čia aptinkama apie 30 paukščių rūšių. 1967 metais Juodlės ežeras buvo paskelbtas vandens paukščių draustiniu. Taip pat matome keletą skruzdėlynų, būtent einant taku galima stebėti natūraliai susiformavusius skruzdėlynus. Ir žinoma, tai leidžia kur kas geriau suprasti miško gyvūnijos įvairovę ir skruzdžių reikšmę miško sveikatai bei, žinoma, biologiniai įvairoviai. Pažintiniame take pušis yra viena iš svarbių taip pat gamtinių stotelių, pažymėta kaip viena iš 12 take esančių stotelių. Suprantama, kad pušynai take reprezentuoja tipišką Kurtuvėnų regioninio parko miško kraštovaizdį, kuriame vyrauja pušų medynai, dažnai auga ant smėlingų dirvožemių ir, žinoma, kalvotų vietovių. Einant taku, akivaizdu, kad pušys dažnai auga kartu su kitais medžiais ir krūmais, sudarydamos būtent mišrius miškus. Pastarieji yra svarbus kertinėms miško buveinėms. Būtent šioje stotelėje irgi galima susipažinti su pušies
ekologiją, jos vaidmenį miško ekosistemoje. Na ir žinoma, sužinoti daugiau apie šio tipo miškų apsaugą ir apskritai išsaugojimą. Na, pasiekėme dar vieną įdomią tako vietą, būtent pelkę, viena iš įdomiausių išties ir svarbiausių tako gamtinių buveinių. Per ją matome nutiestas specialus medinis takas. Na ir tai sudaro galimybę saugiai ir patogiai pažinti šią unikalią aplinką. Pelkė užima ežero pietinę pusę. Na ir čia vandens augalai ir durpės formuoja išties sudėtingą ekosistemą. Na, pelkėje, kaip matome, išties gausų įvairių augalų, auga vandens lelijos, nendrės, įvairūs be abejo žoliniai augalai, taip pat galima pamatyti jau minėtas durpių saleles. Na ir čia yra įrengta apžvalgos aikštelė, iš kurios atsiveria išties puikus vaizdai į pelkės augmeniją, na ir žinoma patį ežerą. Na, kaip matyti, pelkė yra susiformavusi ežero pakrantėje, kur natūralus durpėjimo procesas tęsiasi iki šiol. Na, pravartu taip pat pasakyti, kad jau minėta pelkė yra svarbi buveinė daugeliui paukščių rūšių. Būtent Juodlės ežeras ir jo pelkė yra vienas turtingiausių paukščio perėjimo vietų Kurtuvėnų regioninėme parke. Užsukome dar į vieną tako stotelę, tai Nendrynas. Na, Nendrynas yra pereinamoji zona tarp vandens ir sausumos, kur paprastai tankiai auga aukštos žalios nendrės. Juodlės take Nendrynas supa siaurą takelį, kuris vingiuoja būtent per šią augmeniją. Na ir leidžia lankytojams tikrai susipažinti su šia specifinė ekosistema. Nendrynas, kaip žinia, atlieka svarbų ekologinį vaidmenį. Jis yra paukščių, vabzdžių, kitų gyvūnų buveinė. Na ir žinoma, saugo krantus nuo erozijos ir prisideda prie vandens kokybės palaikymo. Na ir kai tako pabaiga beveik ranka pasiekiama, maršrutas pasiūlo išsukti iš kelio. Na ir užlipus ant Juodlės kalno žvilgtelti į ežerą iš viršaus. Na, išties tikrai puikiai vieta ir, žinoma, graži panorama. Juodlės kalnas yra paskutinė Juodlės ežero pažintinio tako stotelė, iš kurios atsiveria, kaip matome, įspūdingas kraštovaizdis. Na, o nuo kalno matyti miško apaugusios kalvos ir nendrėmis, kaip jau matėme, užželintis Juodlės ežeras bei jo pakrantės. Na ir kalnas yra dalis Kurtuvėnų regioninio parko kalvyno. Na, taip pat reikia pasakyti, kad pažintinis takas išties yra gerai sužymėtas, gana įvairūs specialūs ženkliukai ant medžių, sukabinti nedideliais atstumais, tad pasiklysti praktiškai neįmanoma. Grįžtame į pradinę vietą, nuo kur ir pradėjome šį žygį. Na, laikas prabėgo išties nepastebimai. Kaip visuomet, ne viską spėjame pamatyti, ne viską sugebėjome pamatyti. Na, garantuota tik tai, kad tai yra beveik 5 km smagaus pasivaikščiojimo aplink gražų ežerą.
Na štai ir įveikėme daugiau negu 4 kilometrus pažintinį taką, Juodlės pažintinį taką, iš ties buvo įdomu. Na, pamatėme įdomių vietų, įdomių biomų, galima sakyti, ekosistemų ir panašiai, pelkė, proskinos, nendrynai, na ir taip toliau. Taip pat įvairios, pavyzdžiui, miške medžių išvartos, na ir daug įvairių kitų dalykų. Apėjome ežerą, na ir tai užtruko maždaug geros 1,5 valandos. Aišku, galima eiti lėčiau, galima stotelėse prisėsti, yra įrengti suoliukai, pailsėti. Na, neskubant, galima sakyti, tai yra 2 maždaug valandų maršrutas. Taip, kad tikrai verta aplankyti, verta susipažinti, na ir, kaip visada, pažinti Lietuvą. Na, taigi šį taką tikrai pravartu aplankyti. Iš ties unikalus gamtos ir žmogaus sukurto kraštovaizdžio derinys, senovės ledyninė aplinka, žmogaus įtaka formuojant ežerą ir jau minėtas saleles. Žinoma, taip pat turtinga biologinė įvairovė, paukščiai, žuvys, retų augalų buveinės. Taip pat įdomus gamtiniai objektai, kaip matėme, pelkės, kopos, kertinės buveinės. Na ir taip pat gana gerai rekonstruota infrastruktūra, įvairios pažintinės stotelės, apžvalgos aikštelės, atokvėpio vietos, na ir žinoma informaciniai stendai. Nors tai ir nedidelis, tačiau turtingas pažintinis takas, leidžiantis patirti Lietuvos gamtos įvairovę kompaktiškai ir gana išsamei. Ideali vieta lėtam pasivaikščiojimui, stebėjimui ir susiliejimui su gamta. Iki kitų puikių kelionių.